Sveiki, daugam tikrai vienaip ar kitaip aštriau ar netaip aštriai kilo klausimai dėl mano veido ir randų ir kriminalinės mano praeities, jeigu jinai tokia buvo. Tai turėčiau nuliūdinti žmonės, buvo visai kitaip. 90 metais aš važiavau iš Maskvos su savo mašina ir daviau draugų pavaruot, aš norėjau pas palsėti, aš užmigau šalia, draugas vairavo irgi užmigo, trenkėsi. Iš kitos pusės važiavusią mašiną smūgis maždaug buvo 80 ir 90 km per valandą, trenkėmės į kitą mašiną, į Volgą. Iš Maskvičios, kurio senumas buvo 6 mėnesiai tik tai, Maskvičia nebuvo iš ploniausios kartos, liko va tik tai tiek. Aš sėdėjau va šį čia va priekį, čia sugniužytas visas priekis ir mano koja pateko tenai. Va taip atrodė tuometinė mano sveikatėlė. Maždaug apie pusę metų ant ramentų pravaikščiau. Sikėliau reanimacijoje. Ir labai esu dėkingas tą situaciją, nes kadangi jinai pakreipė mano gyvenimą kitą pusę, nežiūrint tai, kad dar dabar skutuosi ir čia kabinu visur veidę esančius stikliukus, stiklo šukės, bet visumoje kiekvienas žmogus, matyt, už kažką tai turi gauti. Kažkokį tai pamoką turėti ir taip toliau. Bet po to, aišku, prasidėjo tas svirimas į kitą pusę. Į tą tašką, matyt, kur aš turėčiau paskui kažkada tai ateiti. Taip kad nesigazinkit kitose filmuose ir dėl šitų dalykų, nes šiaip, jeigu dar kepurį sėdėčiau, aišku, kiti ir policija galėtų iškviesti, jeigu aš kažkam paskambinčiau ir pamatyti žmogus mane tokia, nežinodami, kas aš esu ir dėl ko taip yra. Tai vat tiek apie tos randus, turėjau taip pat parodyti tą filmą padaryti, nes vienaip ar kitaip žmonėm kitiems rūpi ir estetinė išvaizda, kaip žmogus atrodo. Nu, tie žmonės, kurie gal gyvena, kur pagal principą, ką apie mane pagalvos ir ką man pasakys, jeigu aš draugauju su kažkokiu tai ten kriminalų, tai mane galvos irgi laikys kriminalų. Taip nėra. Visur yra žmonės ir ne žmonės. Yra dvi skirtingos rūšys, kaip aš kalbėjau. Tai va tiek apie tos trumpai apie tas išvaizdas, estetinius reikalus. Kitus jums žiūrėkite, bus daug visokių temų ir kažkur kolektyvės, kažko tai kalbėsim apie atskirus dalykus, užduokite klausimus. Ir daugelį dalykų stengsiuosi atsakyti. Arba nurodyti kažkokį tai informacijų šaltinį, kur galėsite išsamei sužinoti apie daug dalykų. Tai tiek apie save ir iki malonaus.